Per antrąjį karantiną itin daug nerimo sukėlė vyriausybės sprendimas nutraukti ugdymą iki mokyklinėse įstaigose. Visgi netrukus jis buvo pakeistas. Tėveliai, kurie neturi galimybės dirbti iš namų ir toliau galės vesti vaikus į darželius. Preliminariai skaičiuojama, kad Panevėžyje jos toliau lankys 30% mažylių. Galime tikrai drąsiai teikti, kad įsigaliojus griežtesniems karantino sąlygoms, ugdymo nesustabdė nei viena miesto iki mokyklinio ugdymo įstaiga. Ir galbūt pirmiausia, tai reikėtų padėkoti tėvams, kurie atsakingai įvertinę esamą situaciją labai sąmoningai ir savarankiškai apsisprendė dėl vaikų nevedimo į ugdymo įstaigą šiuo laikotarpiu. Ir tikrai ugdymo įstaigose liko tik tai tie vaikai, kurių tėvai neturi galimybės būtent dirbti nuotoliniu būdu. Nepaisant to, kad vaikų lieka vos trečdalis, jiems nereikės keisti ugdymo įstaigos, dažniausiai ir grupės pedagogo. Mokyklinio ugdymo mokyklos visos per organizavimo darbą taip, kad iki mokyklinis ir prieš mokyklinis ugdymas būtų teikiamas ir kontaktiniu, ir nuotoliniu būdu. Tikrai grupių skaičius išlieka daugumoje įstaigų nepakytęs. Vaikams sudaromos sąlygos ugdyti savo grupėje ir su minimaliu vaikų skaičiumi ir tikrai per organizuojamas darbas vieni galbūt pedagogai daugiau nukreipiami dirbti kontaktu, kiti nuotoliniu būdu. Užtikrinama, kad tie vaikai, kurie lieka įstaigoje, tikrai būtų saugus. Yra ir kita medalio pusė. Kadangi ugdymo procesas privalomai nestabdomas, yra tik rekomendacija nevesti į darželius. Tėvai toliau turės mokėti ugdymo reikmių mokestį – 11,5 euro per mėnesį. Mokestis ugdymo reikmėms bus vis tiek mokamas, tik išskyrus toms grupėms, tiems ugdyti, toms šeimoms nereikės, kurioms būtent administracijos direktoriaus įsakymu yra sustabdyta švietimo veikla. Toms grupėms mokestis ugdymo reikmėms bus išskaičiuojamas. Visiems kitiems mokestis vis tiek išlieka, nes ugdymas yra nesustabdytas. Savivaldybės duomenimis šiuo metu sergamumo koronavirusų situacija iki mokyklinėse įstaigose yra sudėtinga. 14 izoliuota net 30 grupių. Serga apie 40 pedagogų, 30 aptarnaujančio personalo darbuotojų. Vaikų sergamumas nėra didelis, tačiau izoliuojama net 1000 mažųjų panevėžiečių.